Ištrauka iš knygos Nuodėminga meilė. Susitikimas. Kitą dieną į darbą atėjau puikios nuotaikos. Kaip visada, prieš pradėdama dirbti, užėjau į kavinę išgerti kavos ir susidūriau su... Nepatikėsite, ką sutikau. Ogi Koliną. Vyras gyveno viešbutyje, kuriame dirbau. Abu maloniai nustebome ir apsidžiaugėme. Niekada nekreipiau dėmesio į svečius apsistojusius viešbutyje. Dažniausiai ateidavau į barą išgerti kavos, pabendrauti su barmenu ir grįždavau į savo darbo vietą. Persimetėme keliais žodžiais ir kiekvienas ėmėme savo darbo. Aš dirbti, o aš pusryčiauti. Mano širdis keistai daužėsi. Kaži kodėl? Kai atėjau į biurą, kolegė pasakė, kad manęs teiravosi vyriausioji buhalterė. Ketvirčio pabaigoje buvo labai daug darbo. Tik vėliau jau po darbo trumpam prisiminiau Koliną. Prieš išeinant namo vėl susitikome viešbučioje vestibiulėje. Šį kartą Kolinas atrodė kaip bet kuris mūsų miesto vaikinas, su džinsais, marškinėliais, tačiau kažkuo jis mane traukė. O taip, tas kvapas, prisimenu šį kvapą. Kolinas rankose laikė baltų rožių puokštę ir džiaugsmingai kreipėsi į mane. O štai šitą žmogų aš svajojau sutikti. Atsiprašau, aš nežinau, kokios gėlės ir kokios spalvos jums patinka. Pamaniau, kad jums tiktų balta spalva. Ir jis man įteikė rožių puokštę. Sutikau ir ne iš karto supratau, ką turėčiau atsakyti į tai. Tad po kelių akimirkų atsipeikėjusi sumurmėjau dėkui. Jis nusišypsojo, pabučiavo man į skruostą ir pasakė, ar galiu eiti su tavimi? Jaučiausi sutrikusi, lyg būčiau apsiplykiusi verdančių vandenių, bet pakviečiau kartu. Giliai širdyje apsidžiaugiau šiuo klausimu. Kolinas mane palydėjo namo, kelias buvo netrumpas, reikėjo apie ką nors kalbėti, angliškai beveik nekalbėjau, o jis, kalbėdamas rusiškai, įterpdavo angliškų žodžių. Akcentas skambėjo labai juokingai. Kai jis kalbėjo, juokiausi, kartais jį pataisydavau. Taip Kolinas išmoko taisyklingai tarti keletą žodžių. Juokaudami ir juokdamiesi, priėmė mano namus, atsisveikinau, žiūrėdama į akis. Viso gero. Tačiau Kolinas buvo atkaklus. Ar galiu su tavimi išgerti arbatos? Nuo vaikystės buvau be galo atsargi, kritiškai mąstanti ir atmetanti viską, kas atrodė įtartina. Buvau jauna, neužsidariusi nuo meilės. O dabar nežinojau, ką daryti. Gal Anglijoje kviečiame į namus po pirmo susitikimo, kadangi norėjau pratęsti šį vakarą, nepaisant visų dorovės kanonų, drebančių balsu atsakiau, taip, prašau užeiti. Užkaičiau virdulį, ant stalo padėjau sausainių, vyšnių uogienės, kol ruošiau stalą, Kolinas apžiūrinėjo nuotraukas ant komodos, įjungiau muzikos grotuvą, turėjau romantiškų muzikinių įrašų.